Valstybės turtą valdantis turto bankas nusižiūrėjo naują darbo vietą. Maždaug 100 banko darbuotojų panoro kraustytis į šį erdvų 2,5 tūkstančio kvadratinių metrų ploto pastatą prestižiniame Vilniaus Žvėryno rajone. Anksčiau čia veikė Finansų ministerijos mokymo centras, dabar pastatas su konferencijų sale stovi tuščias. Ta turtą esamą Žvėryne realizuoti gan sudėtinga, nes jisai bendra dalinė nuosavybė su kitu savininku, o šiuo metu turto bankas dirba per 3 pastatus. Tai natūralu, jog tam, kad sumažinti eksploatavimo išlaidas vienoje vietoje, būtų tas efektyviau. Tačiau kraustymosi efektyvumu suabejojo premjeras Saulius Skvernelis. Man pritrūko argumento, kodėl ko reikia būtent į Žvėryną, į mokymo centro patalpas, kurios buvo pritaikytos galbūt institucijai, kuri vykdo ir mokymus. Šiandien turto banko, kuris pats demonstruoja ir turi demonstruoti konsolidavimo, turto konsolidavimo efektyvos panaudojimo pavyzdį, sugalvojo tokį sprendimą. Man neužteko argumentų. Skaičiuojama, kad naujose patalpose turto banko specialistams tektų po daugiau nei 20 kvadratinių metrų ploto. Tai 2 gubai daugiau nei privataus sektoriaus vidurkis. Abejonių kelia ir nusižiūrėta vieta, kur nekilnojimo turto kainos vienos didžiausių šalyje. Tokie prestižiniai rajonai kaip Žvėrynas tikrai galima parduoti nekilnojimo turto vystytojams tos plotus ir ten plėtoti na, brangų būstą, vėlgi viešbučius ar netgi biurus. O ne dar vieną valdišką įstaigą perkelti, juolab, kai tuščių pastatų ar netinkamai naudojimo pastatų Vilniuje tikrai yra. Jeigu kalbėti apie tai, ar Žvėryne turėtų atsirasti didelės koncentracijos biurų pastatai ir valstybinių institucijų centras, tai turbūt galim pasakyti, kad greičiausiai tai nėra pati geriausia vieta, nes tai yra ar tai rekreacinių teritorijų, ar tai gyvenamųjų teritorijų, seniūnija, kuri turbūt kitaip turėtų būti mieste valdoma. Anot premjero, jeigu pastato Žvėryne pelningai parduoti nepavyktų, jis galėtų atitekti kur kas vargingiau nei turto bankas gyvuojančioms institucijoms. Aš manau, kad mes tikrai turim poreikį iš valstybės institucijų ir tas pastatas, kiek mane informavo, yra pakankamai geros būklės ir galbūt iš tų institucijų, kurios prašo vis biudžete pinigų restauravimui, renovavimui, galima galbūt ir panaudoti. Ekonomistai įsitikinę, kol valdiškos įstaigos patalpas gaus nemokamai, tol taupiai jų nenaudos, esą būtina įvesti nuomos principą. Nors vėlgi čia viena valdiška įstaiga nuomosis iš kitos valdiškos įstaigos, bet principas yra, kad tuomet bus suinteresuotumas neturėti perteklinio ploto, nes tuomet tu rinksis, ar tu nori išmokėti premijas, ar tu nori turėti erdvius kabinetus. Ir va tuomet aš spėju visi pasirinks ne erdvius kabinetus, o premijas. Šiemet suskaičiuotam, kad valstybės valdomas nekilnojamasis turtas viršyje 10 milijonų kvadratinių metrų, o jo vertė 3 milijardus eurų. Kai kuriuose įstaigose valdininkams tenka net po 60 kvadratinių metrų, o tai prilygsta 3 kambarių butui. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.